Čia TV laida Duok žaibą. Apklausime šių mokinių, ar jie rūšiuoja. Ar jūs rūšiuojate, vaikai? Taip. Kodėl rūšiuojate? Norim išsaugoti žemę. Saugom gamtą. Jūs? Nenorime, kad atsitiktų kokia nors nelaimė. O kiek metų maždaug rūšiuojate? Ar mėnesių? Aš apie metus. Du, tris. Metus. Tris metus. Daugokai. Tai va. O skatinat kitus rūšiuoti? Labai retai. Labai. Tai būtina, net jeigu norim išsaugoti savo gamtą, tai turim daryti. Ačiū už atsakymus. O dabar mokta jūs norėtumėm paklausti, ar jūs rūšiuojate? Taip, aš stengiuosi rūšiuoti. Kodėl? Irgi dėl tos pačios priežasties noriu, kad neužsiterštų mūsų planeta įvairiom atliekom, kurios labai daug metų pūva ir užteršia. O skatinat kitus rūšiuoti? Taip. Net vienas mano paskatintas berniukas parašė laišką visiems kaimynam. Kaimynai, prašom visus plastikinius butelius dėti į va šitą dėžę. Ir jisai dabar, čia yra jo mažas biznis ir jisai renka tas dėžės ir neša priduoti. O kiek metų rūšiuojate? Šiaip tai stengiuosi rūšiuoti jau senokai, kadangi aš turiu nuo savo kiemą, tai va tas maisto atliekas visas metu į specialią komposto dėžę. Na, aišku, ir stiklą, ir plastiką. Supratau. Ačiū už atsakymus. Štai ir baigėsi laida Duok žaibą.